Lietuvoje turistinių, tokių kuprininio turizmo, tokio tikro, sakyčiau, žygių turizmo renginių tikrai yra daug. Žygiai, sąskrydžiai, turistinės, sportinės per brūkšnelis, aktyvaus sportas visiems renginių tikrai yra labai daug. Ko gero, tokia viena pagrindinių informacijos šaltinių internete yra Lietuvos turistų informacinė svetainė turistas.lt. Ten skelbiami visi tokie turistiniai aktyvaus laisvalaikio renginiai. Kaip minėjau, žygiai, sąskrydžiai, pešiomis, dviračiais, su automobiliais ir panašiai. Taigi, ir svarbiausia, tai yra labai mažai kainuojantis renginiai. Ne turizmo agentūros, ne kažkokie tai specialistai ypatingi, gerai apmokami ir daug kainuojantis šitos renginius rengia, o entuziastai. Entuziastai, daug keliaujantis ir daug yra, kurie yra daug pamatę, tiesiog vadovaudamiesi savo patirtim, ją daro renginius. Renginius tokias visuomeniai. Taigi, tokiuose renginiuose pirmiausia ir kviečiu sudalyvauti.